Mane dažnai kaltina, kad esu skardininkas ir tos skardos yra puronizmas. Man dizaineriui šnekėti apie parodas yra tas pats, kas eiti į svetimą mūsų namus ir ten šeimininkauti, nes dizainas nėra parodinis menas. Mažai kas tą dalyką žinom. Tuo labiau man, pramoninės dailės specialistui, mes projektuojam ne daiktus. Mes projektuojam funkciją. Ir tai, kad tą funkciją reikia dažnai įrengti į tą ar kitą rūbą, čia yra mūsų profesinio sprendimo sudėtinė dalis, o kad tas rūbas taptų nematomas, tai yra antrasis. Labai svarbus elementas, kuris tą kūrinį padaro žmogaus kasdienybę. Ir šiandien man šnekėti apie tuos daiktus, kurie yra padaryti, iš vienos pusės lengva, iš kitos pusės gana sunku. Nes pirmtakų, kurie moksliškai tą reikalą būtų įteisinę, beveik ir nėra. Tarybiniais laikais būtent mūsų dizainerio funkcija ir suprojektavo pėsčiųjų zonas visoje Tarybų Sąjungoje, reiškia šeštadalį. Tai taip, mūsų šiauliečių darbas. Atsirado turinės reklamos kompleksas. Taip, tai mūsų šiauliečių darbas, dizainerių darbas. Atsirado fasadų tvarkymo ir dekoro sistema. Taip pat mūsų darbas. Ir daugybė kitų prioritetinių dalykų, kurie dabar tapo kasdienybė, kurie dabar tapo vidutinybių ginčų objektai, todėl, kad viskas sensta. Kaip ir mes. Bet čia šneka eina ne apie amžių. Šneka eina apie profesinį palikimą. Ne savo, ne enciklopedijoms, o mano tautai. Man likimas leido apie 20 metų dirbti Šiaulių miesto vyriausio dailininko. Taip, po kariuomenės gavau paskyrimą į Šiaulius, kadangi čia trūko dizainerio, būtent miesto veido projektuotojo. Ir norom, nenorom, va šita metodika pasakė tą pačią išimtį, kurią visi žino, kad jeigu projektuoji ateitį, privalai žinot praeitį. Štai kodėl man teko parašyti knygų, ne knygas parašyti, surinkti žmonių miesto folklorą, atsiminimus, legendas, smetoniškus, Žečpospolitos laikų sentimentų susijusių su Ketvirtu Respublikos miestu. Teko domėtis nuo kulinarijos, peršoku prie poligrafijos. Todėl, kad knyga taip pat projektuojamas dalykas. Ir poligrafija. Ne tik knyga. Tenka didžiuotis, kad mes šiauliečiai pirmuosius po rublio įvedėm žemaitiškus litus, štai visas banknotai, ir litaurai centaurai, sportininkų valiuta, kada lietuviška olimpiada 1991 metais buvo ruošiama. Pasakot apie juos taip pat galima daug ką įdomaus. Tenka dirbti ir grafinio dizaino srityje, tenka leidyboje būti protingo. Štai ir gaunasi tas dizainerio darbas, kuris yra nematomas.
bet kuris panaudoja daugybės kitų protingų specialistų darbą. Tam, kad tas procesas būtų vėl sudėtinė mano kasdienybės dalis. Ir kad mes, lygindamiesi su kitomis tautomis, galėtumėm pasididžiuoti, kad esam tokie protingi žmonės, kaip kad ir mūdu abudu gerbama žiūrovė. Man miela, kad kelintą kartą galiu pasididžiuoti, kad Šiauliai, tiksliau sakant, Lietuva, tiek Tarybų Sąjungoje, tiek Rytų Europoje pirmieji įkūrėm pėsčiųjų zoną. Ne pėsčiųjų zoną. Projektavom miestiečių gyvenimo būdą, humanizavimo principus, kurie buvo įdiegiami anuometiniai santvarkoje. Ir galiu pasakyti, kad belieka tik tai didžiuotis, kad tas dalykas ne tik prigijo, bet pagal jį buvo dirbamas ir Kaunas, pagal jį buvo tvarkoma Maskva, kiti miestai ir, kaip ne kaip, pradininkais yra ne tik sunku, bet ir garbinga. O garbė vėl sunku, ją reikia užsitarnauti, o paskui įsirėpti ne tik garbę, bet ir pavydą kartu su juo. Nors dizaineris nėra parodinės dailės atstovas, taikomojo meno atstovas, tačiau gyvenime tenka iliustruoti. Ir atsiradus tam tikras braižas, kaip matot, šneka dažnai už manąjį piešėjo lygmenį. Nesakau, kad jis aukštas, bet dažnai gaunu komplimentų ten, kur nesitikėjau. Štai saksonų kariuomenės 1669 metų Šiaulių miesto topografinis planas. Ir pagal jį pabandžiau užpiešti, kaip ano laikmečio graveriai įsivaizduotų Šiaulius. Ir po kiek laiko staiga sužinau iš muziejininkų, Vyliau, mes radom senovinį raižinį. Ateinu, žiūriu, rodo mano šitą graviūrą. Taip kad visokių įdomių kuriozų tenka susidurti projektuojant miesto veidą ir anais laikais, ir dabar matant tuos kuriozus, kurie dabar prisidengus viešom erdvėm kvepia viešom išvietėm. Piktai šneku. Bet šnekėdamas apie tūrinės reklamas, apie fasadų dažymą, kitus reikalus, aš šneku vėl, pasikartosiu, ne apie save, o tuos žmonės, studentus, jaunimą, kuris tais laikais tokiu būdu mokėsi būti specialistais. Ir tai buvo labai svarbu. Tas pats svarbu ir dabar. Šnekant apie specialistus, noriu pasakyti, kad miesto įvaizdį kūrė įvairių specialybių žmonės. Ir finansavimas, ir mūsų fabrikantai dažniausiai geriausius paskui įsidarbina pas save. Geriausius, o blogiausius. Štai pasižiūrėkit. Šiaulių kalėjimas yra 4 250 suoliukų. Yra padaręs veltui, taip, kaliniai padarė veltui ir mieste paskleidė. Ir negėda dėl jų gamybos. Todėl, kad tiek projektavimas, tiek metalo tvarkymas, tiek medžio yra pritaikyti, šneku kaip dizaineris, mūsų Pabaltijo klimatui. Ir kaip ne kaip, toks žmonių panaudojimas taip pat yra savos rūšies naujovė, o iš kitos pusės labai gili išmintis. Visais laikais žmogus yra žmogus, nesvarbu, kur jis tūpi. Ar rūsy patupdytas, ar ant sosto sėdi, vis tiek sėdi ant užpakalio. Šiaulių miesto herbas, nors ir patekęs į Lietuvos Gineso knygą kaip didžiausias herbas, įdomus tuo, kad tai yra iliuzorika. Reiškia, piešinys taip suprojektuotas, kad akiai atrodo, jog tai yra reljefas.
čia tik pradžia projektavimo. Antras, kuo man tenka didžiuotis, tai yra granitavimo technologija. Niekas pasaulyje nenaudoja šitokio tinko menui, o tas tinkas ypatingai gerai pritaikytas mano klimatui. Taip, mano Pabaltijo klimatui, mano Lietuvai. Ir vėl tas kūrinėlis, kuris buvo padarytas prieš 50 metų, dar dabar žėri žiručiu, atrodo tik ką naujai iškeptas. O štai gaidys, kurio jau senai nieks nematom iš vienos pusės, bet kiti visi žinom, kad gaidys, susitiksim prie gaidžio, taip pat įdomybė. Todėl, kad savo laiku, kada darėm pėsčiųjų zoną, norėjom toj vietoj, kur dabar pelikanai, ten jį pastatyti. Bet miesto vadovai išsigando vis tik tai būti per drąso. O jis būtų matomas tiek nuo Turgaus, tiek nuo Draugystės prospekto. Taip, kad teko trupučiuką į šoną jį pastatyti. Buvom padarę termometrą, kurie kažkokie tai chuliganai sudaužė, bet pats gaidys, ko gero, buvo pirmoji mobilioji skulptūra, ar skulptūrinis, kuris ir turėjo sukiotis pagal vėją, čia ne naujiena, bet ir sparnais plasnoti. Ir tarp kitko, kai kada jis dabar ne tik sukiojasi pagal vėją, bet ir sparnais paplasnoja. O pati pradžia jo taip pat buvo įprojektuota ir giedojimui. Tačiau keli giedojimai tarybiniais laikais pasikeitė bene 2004 metais, kada buvo kažkoks padarytas konkursiukas ir grupelė jaunimo, dabar jau senimo, sugalvojo būtent, kad visom kalbom gaidys dabar sveikintų ateinančius žmonės į Šiaulius. Galima diskutuoti, galima nediskutuoti, bet tai irgi yra reiškinys. Tai yra tradicija. Būtent tradicija, kuri nematoma kasdien. Bet tai yra mūsų nuosavybė. Nepriklausomybė įnešė taip pat kai kuriuos pakeitimus, kuriuos anksčiau buvo lengva nuo viršaus nuleisti žemyn, dabargi dažnai sunku pramušti tarp finansų, tarp ambicijų, tarp laikino diletanto sėdinčio prie valdžios lovio ir prie žmonių norų. Tas jovalas taip pat sukelia tam tikrus procesus, kurie vienaip ar kitaip išsisprendžia. Pasižiūrėkit, štai yra tūkstantmečio suoliukai. 2009 metais Lietuva turėjo finansinę krizę. Ir už tai atsirado labai geras idėja pas mūsų pramoninkus, aš kalbu apie Elgą, kad girdi pusę gamybos sumokėsim mes, kitą pusę suoliuko tegul išperka žmonės. Ir štai kaip miela, kad Šiauliuose apie 40 tūkstantmečio suoliukų buvo pagaminta, jie išplito po visą Lietuvėlę ir Panevėžy, ir Kražiuose, ir kitur, bet kaip ne kaip tai yra reiškinys. Atsirado kitas dalykas – centralizuoti arba išspręsti mūsų miesto mastelyje autobusų tvarkaraščius autobusų laukimo aikštelėse. Ir kaip matot, ir žemėlapis įsisprendė, ir statistika, pagal kokį dažnumą važinėja mūsų autobusai. Ir tai vėl vienas iš tų pavyzdžių, į kuriuos su pagarba žiūri ir miesto svečiai, ir kiti žiūrovai. O štai rodau dar vieną turinės reklamos tęsinį, kurį mes visai kitų principų. Panaudoti jaunimą, studentus, vėl dekoruojant afišų kliavimo stulpus. Ir štai būsimi dizaineriukai, dizainerytės suprojektuoja tokį ar kitokią daiktuką ir šitą ar kitokį daiktuką suvyrina tie suvyrintojai, kurie bus suvyrintojais. Aš kalbu apie profesinio rengimo centrą. Ir kaip matot, tai yra vėl savo epocha.
bet nieko nepadarysi. Vietos universiteto akademinis supratimas. Čia pamatė klaustukus, nes neįkandama akademikui dirbti šitą linkme. Ir kuo baigėsi akademijos, jau Šiaulių dizaino katedros nebeliko. Nenoriu kaltinti vien tik sistemos. Noriu kaltinti ir tuos neblizgančius protų dėstytojus, kurie yra jaunimo autoritetas. Ir paskui kaltų nėra, belieka šnypštalas. O dabar nuo vienos temos einam prie kitos, paskui vėl grįšim prie tos pačios. Štai piniginė tema. Savo laiku mums buvo keičiamas litas į eurą. Ir kaip visa Lietuva jautė skausmą. Tai, kad kiekvienas mes žinojom, kad sava valiuta tai yra nepriklausomybės vienas iš pagrindų. Ir būtent kaip gražu buvo, kad atsirado idėja padaryti, aš vėl kalbu kaip dizaineris, to, ko pasaulyje nėra. Padaryti pinigėlių kambarį. Ir štai visa Lietuva, nenoriu sakyti visi Šiauliai, nenoriu sakyti vien tik darželis arba kažkas kitkas, pradėjo į Šiaulių universiteto biblioteką nešti sloikėliais centus. Ir pagal šitą idėją buvo sukurtas kambariukas, nedidelis jisai, bet pasižiūrėkit, visoje didelėje žemės rutulyje kito nėra tokio kambariuko. Man malonu, kad plevėsuoja ten ir mano trispalvė. Be jo, mano. Taip, čia prezidentė Grybauskaitė apdovanojo šitą unikalų kambarį lietuvišką trispalvę. O tas apačioj stovintis centas laukia savo vietos, nes 1871 metais gimęs Viktoras Baranauskas, Viktoras Breneris, lyg tai dokumentai rodo jo žydišką, litvako kilmę, kurį laiką vaikystę praleido Šiauliuose. Bet tas litvakas, emigravęs į Ameriką, tapęs dailininku, padarė super įdomią užduotį. Sukūrė tuo metu vieną amerikonišką centą. Amerikonišką centą, taip 1907 metais, kada kito Amerikos dolerio forma. Ir būtent šitas centas išliko iki šio laikmečio. Tai yra Linkolno portretukas, kuris kosminiais skaičiais įvertinamas, nes niekur pasaulyje tokiu būdu nėra daugintas bareljefas, tai pirmas rekordas. Antras, taip, 1 centuko, nei viena valiuta tiek daug nėra išsileidus. O toliau, kai pradedi žiūrėti, įsižioja. Randi dar daugybę tų dalykų, kurie gimė mano Šiauliuose gyvenusių žmonių galvutėje. Taip, pirmoji kosminė valiuta. Dabar, kur marsaeigis važinėja, jis turi būtent įdėtą šitą 1907 metų 1 centuką, pagal kurį nustato aparatas Marse, kur ir ką reikia filmuoti. Matot, kokiam lygmenį šnekam. Ir tai, kad jis yra padarytas, ir netgi kai kuriuose vietose yra ir centukai tikrai įdėti. Anksčiau vėliau turės pasirodyti arba mūsų mieste, arba ten, kuris gimė, Pasvaly, arba ten, kuris gyveno. Kaune, o gal ir Rygoje. Iš pradžių tas su
pašaipas skambėjęs žodis pasidaro vertas susimąstyti. Tai tapo kaip ir kūrybiniu braižu, nors tai tarsi būtų neprestižiška, iš kitos pusės gali priešpastatyti, kad pasaulyje vienas kitas toks kūrinėlis yra. Bet tai, kad būtų autoriaus vardu pavadinama, štai atsiranda sistema, kuri leidžia ries nosį, tačiau ne visai. Pasižiūrėkit Panevėžy, o aš esu panevėžietis. 2003 metais Panevėžys šventė savo jubiliejų. Ir panevėžiškiai paprašė sukurti būtent ten, kur vaikystė mano praėjo, kažkokį tai obeliską. Ir čia akmuo yra pagrindinis projektavimo daiktas. Galbūt aš kitaip pasakysiu, monumentaliosios dailės technologijoje. Ir čia galiu pasidžiaugti, kad aš pirmasis Lietuvos dizaineris, kuris įėjo į monumentalėje dailės sritį. Bet kiti kūrinėliai taip pat iš piršto neišlaužti. Štai stovi žmogėnas, kuris turi sparnus, nenori skristi, bet tie sparnai neša. Jis yra Šeduvoj. Čia prie profesinio rengimo centro moksleivis, tiksliau sakant, diplomantas, kuriam varžto netrūksta. Tai yra tos mokslo įstaigos reklama. Netrūksta varžto, taip, aš jį specialiai ir pakabinau. Šypsena. Bet šita šypsena man ir yra pagrindinis projektavimo būdas. Ne tas gražuolis, kuris kvarksi, ar tas kiaušinis, kuris turėjo savo laiku dainuoti, bet elektra buvo neprivesta. Lygiai tas pats ir apie Katinų muziejų. Tai yra vienintelis monumentas, po kuriuo neguli nei vienas lavonas, bet verkianti motina, šita katė. Vėl ta romantika, kurią mes, dailininkai, gerai žinom, kad po karo labai naudinga mums pasirodyti antram planės, daug užsakymų yra monumentų daryti. Rodau. O štai šičia vėl labai įdomus dalykas. Tai yra mobilus vienkartinis skulptūrinis renginys, mobilus. Viduj buvo degios medžiagos ir trosai. Ir kada užsidegė jie, lietuvių ir latvių du karžygiai pakėlė didžiulį lanką vaisai. Tokių dalykų pasaulyje galbūt ir yra, bet mūsų lietuvėliai, mes buvom vieni iš pirmųjų. Yra ir kitų klausimų. Prie jų dar grįšim. 5. kėlinys, apie šitą kūrinį daug sentimentų esam girdėję, kuri dabartinė valdžia nutarė nuversti, žinai, nelegali. Nors buvo suderinta su 16 antspaudų įvairių įstaigų ir su autoriais, bet užkliuvo viena iš tų moterėlių, kurios savivaldybėj gauna algą, o pas save palieka broką, 1,5 milijono eurų apimtyje. Bet aš dabar kalbu apie dvasinį broką. Čia buvo numatytas daugiafunkcinis daiktas. Jis turėjo būti perrengiamas per naujus metus ir senelio šalčio rūbais. Keičiasi toj vietoj, kur yra kamuolys, galima įdėti reglutę, galima įdėti kažkokią emblemą, nes šalia buvęs ir esantis pastatas yra daugiafunkcinis ir labai daug įdomių gerų dalykų vyksta Šiauliuose su ta erdve, su ta zona, kurioje jis buvo pastatytas. Gaila,
žinoma, jis geras daiktas ilgai negulė, yra išvežtas į Baisogalą, Baisogalai taip pat garbingai priimtas, bet ne tame esmė. Matai daug tų procesų, kur bukumas tampa vieno iš mūsų kasdienybės būties dalykų, kuriuos tenka pramušinėti širdimi, jeigu Lietuvą myli. O jeigu ne, evakuok, kiek tokių žmonių yra. O štai už nugaros dar du nešiaulietiški kūriniai. Vienas iš jų Panevėžys. Taip, tai Lietuvos istorijoje, kada vienas miestas dovanoja meno kūrinį kitam miestui. Tai 2014 metais mums Šiauliams buvo sukakę bene 777 metai, o Panevėžiui, bijau dabar suklysti, ar ne 510 ar kažkiek tai, reiktų pasitikslinti. Ir tą progą prisiminiau vaikystės pasakojimą, kad kažkada prie Nevėžio, kuriame nesiveisė vėžiai, ėjo du ponai. Ir staiga krūmuose pamatė milžiniško vėžio pamėklą. Vienas sako, Panevėžys, o kitas sako, Nevėžis. O taip atsirado pavadinimas Nevėžis, taip atsirado pavadinimas Panevėžys. Ir štai šita aplinka vėl pasakoja ir turistam, ir apie praeitį, o svarbiausia apie dabartį. Visada paaugliukai kuičiasi apie šitą vėžį, kuris taip pat tapo Gineso knygos sudėtinė dalis. O čia naisiai. Naisių pagonybės pulsavimą. Jūs, jeigu lankėtės, matėt. Bet vienas iš tokių pagonybės pulsavimų mūsų kasdienybėje, tai yra žalčiai. Jūs gerai pažiūrėkit, kaimynai žalčiai, viršininkas žaltys, ne viena tauta taip savo kaimynų arba savo bendra gyventojų nevadina. Ir štai kodėl atsirado tokia idėja patalpinti karališkųjų žalčių šeimyną. Štai yra žaltys, štai yra žaltienė, štai yra žalčiukas ir žaltytė. Mes lietuvėlė, taip, esam žalčių kraštas, ne tik švogerių kraštas, bet tame yra ir mūsų jėga. Štai dar keletas elementų, kurie neįlenda į mums įprastas taisyklės. Man netiek svarbu šitas senovinis aitvarą primenantis siaubūnas ar slibina, ar baziliską, kuris kažkada tai ėsdavo visokias gražias mergaitės ir žiurkės, bet tai, kad jis ir dūmus gali leisti, ir akis mirguliuoja, gali šnekėti keliom kalbom, netgi dainuoti dainas, ir reikalui esant, gali raketomis tuštintis 50 metrų ilgio ugnimi. Įdomus daiktas. Pastatyti tokį prie kavinės daug proto nereikia. Bet jeigu tokį daiktą padarai miesto ar miestelio gyvybę ir turistams, ir visiems, kurie mus aplanko, tampa vėl nepaprastai įdomiu kultūriniu renginiu, ne skulptūriniu. O štai šitas reikalas tiesiogiai susijęs su kražiais. Savo laiku buvo padarytas pats ilgiausias ir didžiausias Lietuvos kardas, šveitrus kardas, kuriame yra įrašas in adversitate etiam gloriose. Tai yra Lietuvos riterių šūkis. Taip, Jotvingių kryžiaus riterio ordino
kuris ir dabar gyvas, šūkis kovojantiems garbė. Ir būtent šitas kurį laiką buvo pakabintas Šiauliuose, žinoma, visiems žmonėms labai patiko, bet nepatiko kelioms ten sėdinčioms moterėlėms. Ir buvo nuimtas, ir čia su mano žinia. Ir jisai saugomas tam, kad šitas kardas atkeliautų į Kražius. Ir viena iš tokių idėjų yra pabandyti jį pastatyti kažkurioje tai konkrečioje vietoje, kur nebūtų ne centras, bet turistams būtų labai gerai primenama, jog čia neeilinė vieta. Žinoma, per tą laiką jisai apaugo ir diplomais, žinia, per tą laiką jis apaugo ir klaustukais, bet projektas gėdos nedaro. Žinoma, ta vieta, kurioje jis bus tvarkomas, turi turėti savo ir loginį, ir istorinį pridaiginimą. Taip pat savo spalvinę struktūrą. Štai kaip ruošiami pakabinimo darbai. Ir netgi tenka rasti argumentų, nes durnių kiekvienoj bažnyčioje yra, žinant jūs šitą pasakojimą, kad netgi mes lietuviai ne tik kalavijų priešą kapojom, taip, tai buvo mūsų vytėje užprogramuota. Tačiau ir švedus mūšiam jau nuo 1601 metų lenktais būtent kardais. O štai nepriklausomybės laikais 1933 metų gusarai. Taip, kad kada pradedama galvoti, kad riestais kardais tik caro žandarai kapoja mūsų kražiškius, noriu pasakyti, kad galima paskaityti paskaitą. Paskaitą išgirsti iš mokslininkų yra labai nesunku, bet nieko nepadarysi. Mes taip suprojektuoti, taip mums protas yra išdalintas, kad niekas nesiskundžiam jo trūkumo. O gaila.